Praėjusį savaitgalį Kauno Žalgirio jaunimo treniruočių centre surengtas tradicinis Žalgirio garbės klubo krepšinio turnyras. Dėl apdovanojimų varžėsi Žalgirio garbės klubo, klubo narės įmonės Litagros, Kauno Žalgirio klubo administracijos, fanų grupuotės Green White Boys, Žalgirio ambasados Panevėžyje ir garbės klubo komanda iš Airijos. Čempionų titulą po kelių metų pertraukos iškovojo Pauliaus Jankūno ir Kauno Žalgirio dublerių trenerio Vytauto Pliaugos vedama Žalgirio administracijos komanda. Finale po atkaklios kovos įveikusi Litagros krepšininkus. Jankūnui atiteko ir turnyro MVP prizas. Trečią vietą užėmė garbės klubo komanda iš Airijos. Pasibaigus turnyro kovoms, dar karštomis pergalės emocijomis dalyjosi pirmą kartą šio turnyro nugalėtojų tapęs Jankūnas ir Žalgirio garbės klubo ambasadorius Airijoje Darijus Penčyla. Aikštelė ir vėl pasipylė titulai, sveikinimai, kaip pats jauties? Jo, titulai pasipylė, ne, smagu, iš tikrųjų gerą komandą turėjom. Mano indėlis tai čia toks gal, žinai, daugiau pastovėt, pasaugot baudos aikštelę. Bet šiaip tai iš tikrųjų smagu pirmą kartą krepšinį žaidžiau po to, kai jau baigiau žaisti. Tai... Dar žodis sugrįžt po tokio smagaus sugrįžimo? Jo, reikės sugrįžti, nes tikrai emocijų tų kur aikštelė buvo, labai trūko. Dar vienas kasmetinis tradicinis garbės klubo turnyras ir labai smagu matyti svečių iš Airijos. Kaip jum praėjo šis turnyras ir kokių emocijų pasisėmė? Labai ačiū, kad už kvietimą, tai super turnyras, jau važiavom 3 metus, bet pagaliau privažiavom. Tai turnyras tikrai aukštos klasės, labai smagu, visi savi, visi žali baltieji. Aišku, ėjom ant pirmos vietos, bet nu, geriau kažkas tai trečio negu nieko. Tai va, taip šiaip labai smagu, labai geras turnyras, tarp savų labai smagu.